Kas ta naktis tokia yra? Žinokit, čia prancūzas sugalvojo tokį dalyką, kad reikėtų kažką tą muziejų parodyti, ne vien tik tas kažkokią ekspoziciją, tai ten, kur vakščių kažkokie gaudo, ten kandis žmonėlė, bet kad ten yra gyvus organizmas, kad ons gal visą patrodyti tas muziejus, ons gal ir ta ekspozicija būti, gal būti gyvenims, gal ir kažkokie koncertą, visokiausių veiklų tą muziejų gal vykti. Mažeikių krašte tik tas vieną kartą turėjom tokį renginį, tai čia prieš kelis metus Mažeikios irgi naktį ten rodėm filmus, nuo dabar pirmą kartą, o tai tokio gražio, autentiško, tikrą aplinko, pamatysim kažką tai tokią, irgi pabandysim naktinėti. Žemaitė sugalvoja, kad rek vis tik atgaivinti Vaičkaus tas idėjas, Vaičkaus pagerbti tą mūsų iškilų kraštietį, va, tuometinį kultūros centrą direktorė Krista Kinčinė, prišnekina mokytoja Martina Januška, kad reik atkurti tų teatrą. Nu ir va, tas teatras buvo atkurti, dabar ons šias metas, kaip tik švent, jau kitą mėnesį, ko gerai švęs 5 metų sukakų. Ir dabar, jeigu ons laikos, jau tie buvę vadovą pasitraukė, dabar ons laikos pasišventelių, kad reikia skleitą meną, entuziastai, mėgėjai ir va, profesionalį, režisierį, Airida Elementauskinė. Tai dabar kaip tik jums parodys kompoziciją skirtą Juozui Vaičkui, Svajonę turiu. Kad uždegtum, visų pirma, pats turi degti. Kad pravirkdytum, visų pirma, ašaros turi tekėti pačiam. Kad įtikintum, visų pirma, pats turi tikėti. 1920-ieji. Energija, pasiaukojimas idėjai ir teatro menui. Kolektyvas tampa Lietuvos dramos teatro Kaune branduoliu. Juozas Vaičkus, šio teatro vedėjų ir režisieriumi, perkelusiu tautinį teatrą į profesionalų lygmenį. Tai jis. Lietuvos dramos teatro tėvas. Pažeminimas. Išdavystė, skausmas, neturtas, neteisybė. Kalbėkit. Kelkit, supraskit, priimkit, leiskit į teatrą. Ir užmėgsiu, saka, mazgą, ir užmėgsiu mazgą, katru ir aš pats negalės atmėgsiu, buvo panė. Ką ne, ponų lyjo, ką? Kas to? Tas mazgas. Koks mazgas? Nu, katru tams, tada va, ko tik užmėgsiu. Niek, aš pats... Daug aš atmėgsiu. Aš pats atmėgsiu, kų daugiau pasakysiu. Ui, ponulė, aš man dideliausia nelaimė, ponulė, Sukuk nelaimė. Mūna keulė didelė reibė, ponulė. Aš anos į lauką nevarau, aš ano numus penu, ponulė, numus. Nu, gero, nu, suprant. Nu, keulė reibė, numus penį. Lauko nevarau, nu, į nevaryk, bus dar įbėsni. O kas patė į? Mata, ponulė, aš tu jau pasakysiu, nežinau, kas papainio į to mona keulę į lysti krumplienis bolbės. Ponulė, ana įlinda prutvorą, teisė į krumplienis bolbės.
aš... Nu, bet priko čia aš? Aš, ponai, tu jau pasakysiu, aš tu jau pamačiau, aš tu jau paslindau. Anu, išvaryt buvo prišas, ponulį, žino, krūplėnį su dideliausiu meito. Kad ties per snukį teisė, kada nuskerta ir išilga ponulį. O tas saka, smarkia užgavo. Ja, ponulį. O kam ta ta munė čia daba nūrišė? Nu, reik, reik, nu, munė, nu to. Munė, ponulį, reik. Nu, reik, pane, reik, reik. Piesa, daktars, serg, keulio, apeis, munė. Ei, ei, paršts, veits, a, labas suop. Kas, ponulė, snukis? Koks snukis? Veits, kad rūt apsmakia, prašo, nu. Tak nereik raišiuot. Kad aš, ponulė, nežinau, neveizėjau tos snukia, ui, to veida. Ana ta plaksta žveikdama, ana matė didelę suop, ponulį. Saka, didelę suop, liek, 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 pereis, pereis, reik uždėti tas šaltus kompresus. Šaltus kompresus. Tokį. Šaltus kompresus. Ponulį, kad aš neturu. Nu, ką, neturi, nu ką, neturi, nu paimk švars, kar, sumirkyt. Nu ir aprašk, nu. Ar, ponulį, juk gyvulis, juk nudraskys, nu to snukio, nukres į galą. Nu, kam ta veida snukio vadį? Snukis keulis, ne žmogas. Nu, keulis, ponulį, aš tapu sakau, keulis. Priturį jie pireiki nenusmoks, pabūkiu, aš tu jau. Nu, būtų žmogus dabar. Nu, jų gyvulis, nu, jų keulis, nudraskys, nu, į gan. Nu, bet jeigu sveiks felčiai ir saka, nu gal reiks paprobėti. Tai, sugerk, va, tu miltelis tik pavalgysi. Ah, moniai, sugerk. Tamsta, tamsta, nu ką, kita, tamsta. Nu, ta gal, nu, nusigundėjimą. Nu, ką nusigundau, felčiai, ir didelė nusigundau. Tokį gerą keulį, tokį gerą keulį, iš paties grapą makarskę. Dėkau, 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 tamsta. Dauksim, dauksim, dauksim. Ponulį, ką neturu. Dvi grėvėnį tik tą. Aš tamsta aslą galėsiu išmazguoti, atapku, nori tas. Dėkau, ponulį, būna keulį didelė reimė, ponulį. Dėkau, tamsta dideliausis. Nu, buvas tumsoms. Lėga pažinti, atrodo, keulį reikalį. Nu, nu, bet visveinti. Nu, tumsi, prasti. Linkiška, nemuo, savo veidą snokiu vadė. Nu, bet kas teis, tas teis. Tomsų žmogus, nu, keulis netuolė. Nevel tau sakydau, klebons dar atavys, sako. Mušaks keulis. Į teisą sakus. Bet tons bau šveisų žmogus, o. Per mona šliūpa su mona nabašninkė. Prietelka, pasakė, aukštą pamokslą. Papūnį, papūnį, burokėjimą, pokėjimą, su keulį rytinės. Nuorai, nai, snukis, nu, kėdą papūnį. Supūti, keulį, supūti, keulį, nu, jau burokėjimą, savo, savo, vaistų prašyti. Juk savo, krumplė nenat, per užgavus matė. Ne, nu, anu, keulį. Ką tai, nu, ką tai, ne, nu. Nu, tai juk aš apveizėję vaistų dėdau. Nu, daktar akių niekas nepasislyjams. Mums visku, man ženį suprom, na. Tai aš būčiau apsveizėjęs. Negali būti, aš netoks, nu. Oi, viską pamatysi. Išvažiavo. Mes jau du kartus klausėm, sakė, gaspadorius išvažiavo. Nu, išvažiavo, tikrai išvažiavo. Reikia, atik tu nemehoji. Saki, mehoji. Vežimas ant kiemo stovi, kam jisai važos, a? Reikia, kur tavo gaspadorius. Nu, sakau, kad išvažiavo, tikrai išvažiavo. Reikia, aš matau, kad tu mehoji. A? Mehoji. Gerai. Dabar aš jums visku pasakysiu, kas čia buvo. Einu aš, vaigučiai, šiandien pas bekampę.
čia tokį mažą reikaliuką tu įėjau. Tegu bus pagarbis. Ar išėdės rakotis, ką pramas neįžiūrės tau, kad sversi, tu kam išėjai, tai nesvetiškai tai turi pridirbti. Svetimo žmogus užėina, tai nėra kur kojas dėti. Ui, be kampinė, sveika, ko čia taip vėti? Kui tavo agotas? Agotuką? Agotuką į Petrus išėjo, ten kokį reikalą turėjo. O, gerai, į Petrus, tai į Petrus. Daba ša, daba manęs paklausyti, aš jums viskų pasakysiu. Ainu, aš šiandien pas bekampę tokį mažą reikaliuką turėjau. Ateinu aš pas šitą numuolę pykti, kur prie kelią, įklausiu. Kas čia blaškina? Mūšo langų durys, a durys suvyvę, užrištas. Gerai, žiūriu. Kas čia bus? Oi, kas tam buvo? Šapalau. Žiūri, kad tas, kur braškina, nuėmė langų į nuoglyžį. Lenda, lenda, net šitas namolė pyktis braška. Ir kas ten lindo? Nu, šapalau, ko aš viskų pasakysiu. Linda, linda. Nenulinda. Tokį storas, riebus metas, nu nelenda. Ogi žiūriu, žiūriu, agota. Agotuka, ką jis čia nusišneka, ką jis čia nekopliauškia? Nu tik tu pahau. Kaip tik aš jam šitų pasakiau, žiavau. Jis jėmė rėkti, kaip šitų vincų plaukų savo raužo, sakyk, kas čia pasidarė. Aš šitas, sako, židuli, židuli, tik tu man iš čia pagrės, aš jam užvysiu. Aš tam jau įvesu akim šitus 200 išlupsiu. Sakai 200? Aš jau nieko, nieko nebesuprantu. Na tik tu sveika, palauk, palauk. Čia toj bus kaip ant delno. Tai kaip jis man taip, tai aš jam ir sakau. Ach, tu mega, a kokis tau galas, sakyk man, kas čia pasidarė? Aš šitas vincas tau 200 pavogė, a tu pats jam dalė. A jis man vegdamas sako, oi, kad tas nevidonas pats mano jos paėmė, aš tik pažiūrėt norėjau. Aš jam įklausiu, a kur šitų pinigų buvo? Tėvas kainutėje, aš tik pagujėt norėjau, a jis ir paėmė mano jos. Aš da jam sakau, ach tu mega kvainė, tau reikėjau rėk. Šauk tėvų, tai jis būt pametė šitus pinigus. A jis nevidonas prašė, man niekam nesakyt. Jis man į Ameriką norėjo vežti. Ar tas vincas? Ar gali būti? Negali būti.